Seimo pirmininko pareigos nėra privilegija, tai įvertinimas ir įpareigojimas. Tad kviečiu jūs šiandien pritarti Viktorijos Šmilytės kandidatūrai. Kolegiai, linkėčiau nekartoti pirmtakų nepamatuotų ėjimų ir linkiu ne tik pradėti, bet ir baigti didžiąją Seimo pirmininkės partiją. O sunkiomis akimirkomis rekomenduoju jai atsiversti Icchoko Mero romaną Lygiosios trunka akimirką. Profesoriau, ačiū apie romanus vėliau. Kuriame parašyta, kad jeigu bus lygiosios, visi bus patenkinti.